Sveiki, Turo Rago laidos žiūrovai. Ne visi pradėjo medžioti antis nuo rugpjūčio 15 dienos. Kas nukėlė medžioklės iki sekančio savaitgalio, kas iki rugsėjo mėnesio. O mes kartu su šiandien kompanija pradėjome ančių medžioklę Pakruojo rajone. Na, o kaip mums sekėsi, kviečiu žiūrėti. Linkiu taiklių šūvių, linkiu geros nuotaikos, linkiu būti draugiškiam, supratingiam, drausmingiam ir kad mūsų šita šventė, kaip prasidėjusi, taip ir baigtųsi linksmai. Nebūtų nesusipratimų, nebūtų problemų. Prašom visus laikytis saugaus elgesio medžioklėje taisyklių. Turbūt visi žinom, kad elementariausios taisyklės, kurios galioja aplamai medžiokliai, tos galioja ir paukščių medžiokliai. Kas yra savita, tai prašoma nešaudyti į vandenį, į tupinčius paukščius, juolab, kad žinot, kad yra naujos taisyklės, kuriuos draudžia naudot švininius ir švino junginių turinčius šratus. Todėl plieniniai šratai turi kur kas didesnę galimybę rekušetuot, reikia labai atsargiai šauti kažkur. Na, jūs žinot turbūt, kad galima tik tai šauti virš žmogaus ūgio, tai yra į viršų, kad nebūtų šūvių nesankcionuotų. Manau, kad turėsim kažkokią tai susikurti gerą savo šventę. Dabar žinot, kad medžiojam antis 4 rūšės. Na, aš nevardysiu dabar jų visų, turbūt žinot, bet nemedžiojam koduotojų ir nemedžiojam laukių. Tik tai nuo rugsėjo 15 bus medžiojimas. O, sakykime, dabar čia įvadinis instruktažas, kai nuvažiuosim į vietą, tai turbūt kas jau dalyvauja eilę metų, žinot, kokia tvarka yra ir nebus keičiama. Pasidalinsim į 4 grupeles, tai iš 4 pusių žeinam ir kada bus signalas, tai bus švilpuko signalas. Tada tik tai kylam į viršų. Va taip sustojam apačioj ir kada po signalo kylam į viršų ir tada jau pagal galimybės leidžiam šūvius. Švilpukas taip pat skelbs to vieno užėjimo pabaigą. Tai sulik švilpuku baigiam šūvius, leidžiamės žemyn ir renkamės vėl ant kelio. O paskui tai pakartosim, matysim, koks bus judėjimas, kiek čia bus tų paukščių. Tai va, matysim, kiek pakartosim keletą kartų. Na, paskui sekantis etapas bus, sugrįšim Petrašiūnuose, pabandysim dar karjeros. Tai va, tokia mūsų šiandienos programa. Pageidautina būtų, kada nuvažiuosim į vietą, šiek tiek pasidėliot, kad mes ten mažiau triukšmo keltumėm. Pasidėlioti pagal ekipažus, kadangi vis tiek reikės, mes sustosim prieš medžioklės tą, sakykime, objektą, kur mes medžiosim. Tai pageidautina būtų sustoti ekipažais, kad galėtų mašinos, na, sakykime, kada mes susiskirstysim į kelias dalis, į 4 tai yra dalis, kad galėtų užvažiuoti vieni į vieną pusę, kiti į kitą pusę, kad mažiau reikėtų vaikščioti, mažiau laiko mes sugaištų. Viską daugiau aptarsim vietoje, tai dabar turbūt, kad sėdam į mašinas ir važiuojam iki medžioklės vietos. Kas nebuvę, tai reikia labai atsargiai vaikščiot, bet labai atsargiai žiūrėkit po kojom. Kadangi ten yra tokių buvusių senų šulinukų ir galima prasmegti ilgam laikui. Geriau žiūrėti po kojom įdėmiai ir kad paskui nebūtų problemų. Dar kol kas, ačiū Dievui, tikrai nebuvo to, bet taip, kad vaikščiodami žiūrėkim po kojom. Tai kaip ir viskas, dabar prašom sėsti į mašinas ir važiuosim, judėsim į priekį.
palinkėsim, aišku, taiklių šūvių ir geros nuotaikos, o daugiau tai nieko ir nereikia. Aišku, dar reikia ir taikinių skrendančių, bet manau, kad mes jų rasim. Tai pasistengim sudaryt va taip iš dviejų ekipažų, kad sakykim, kadangi reikės va ten tolimesnį tašką pavažiuot, čia iš tos pusės gal mes užeisim, o iš šonų šaulių kiek čia yra pas jos? Nu tai va 8 žmonės. Na vyrai, greičiau, dar kas sakė? Gerai, tada toj sekantį etapą. Tai jau eikit į vietą, visi. Tai gerai, tada pirmi 8 iki galo, į dešinę yra nas šonas, dešinysis. Jo, dešinys šonas. Sekantis 3, tai yra 8, sekantį grupę. 8? Už galo. 8. Už galo. Gerai. Dar niekur nejudam stovim, kol kas tik tai susiskirstom į komandą. Sekantis 8, turit komandą? Šitas šonas, kairysis šonas. Dabar vyrai, pasižiūrim. Na, matau visi ryškus, išverskim kailį, kas dar neišvertėt, ar kepurės išverskit. Mes tokią temą kalbėjom atvažiuoti. Dabar nueinam, atsistojam į vietas. Na, sakykim, tai bus, kiek čia mums prireiks susibazuoti į vietas, tai dabar yra 5:25, tai skaitau, kad 10 minučių pilnai užtenka. Pilnai. Tai jau panašiai bus 35, bet bus signalas. Sustojama pačioje prie dambos, prie pylimo. Kada bus švilpukas, tada kylam į viršų. Ir tada jau jokio signalo kito nebus, prasideda šūviai. Sekantis bus švilpukas, vėl tada vadinasi nutraukiam šitą, nu, sąlyginai pavadinkim varimą. Ir tada viskas leidžiame žemyn ir čia susirenkam, aš šiek tiek atsigeriam arbatėlės ir einam sekančiai. Atsiprašau, a po šitą užėjimą keisimės, suksimės rotacijos? Be abejo, tai kaip visada. Susirinksim čia, paskui jau bus instruktažas atskirai, aišku, rotaciniu būdu suksimės, kadangi kad ne visą laiką nestovėtum vieno vietoje, nebūtų nuskriaustų, tai gal išeis, jeigu normaliai judėjimas vyks, gal apeisim visi ir iš kiekvienos pozicijos pabandysim pamedžiuoti. Tai klausimai. Ačiū trukim, ar laukiam, kad labai jie medžioklį traukia manęs, ar po pirmą grįžtam? Kas bus, jeigu vandenyje, tai be abejo, kad kai baigsi medžioklį. Kai baigsi medžioklį. O kas, jeigu sakykim ant lauko, tai jokios problemos neįt pasiimt, kadangi gali ir nerast paskaitėjęs. Tai viskas, jeigu klausimų nebus, prašom į pozicijas. Skirstomės ir vienas, antras, trečias, ketvirtas, aštuntas. Kas bus, kas į dešinį kraštą eis? Tai, nu aš tada. Ranką kilstel ir tada jau mes matysim, kad visi yra susirinkę savo vietą. Turėtų pozicijas atsirast visi. Prietaisą pajungsim.
kaip ir sakiau, medžioklės pradžią skelbs švilpukas. Na, bandom kilt, bandysiu iš viršaus dar pakilti. Kažkaip šiandien žiūrė, labiau išlaikyti. Nešauda taip jau visai. Atrodo, galvytė nedidelė, bet smegenų pakankamai turi. Va, skrenda aplink. Užtais šratai vis tiek turi būti šiek tiek stambesni, tie stendiniai tokie daleiskim. Tai. Net nesureagavo. Labai neišlaikė dabar. Lyg ir nutyla, nieko nebėra, atrodo. Atrodo, nebėra jau paukščių. Praeina kelias minutės vėl. Iš kažkur tai atsiranda. Tai iš laukų atskrenda, tai žiūrėk, iš vietos kyla. O jau šunį kažkas tai paleido, tai dirba šuo matą. Šautų negalint tik jis kabinti, nes nežinai kada. Pareis taikinys iš kurios pusės. Jau kantrybė baigės reikia. Nu, beveik. 25 minutės jau. Praėjau. Aš jau galvojau, su kuo skelbsim pirmą etapą pabaigą. Per kurį šaudą aš tai matau? Ne, tai čia nesimato mums. Kažkur vadinasi kyla, jį taip be reikalo į orą nešaudo. Čia atrodo, kitą kartą nėra nieko, viskas nutyla, ramu.
pamaldose, visur žolėse pilna, jų čia jų ir dar reikia gerai padirbėti, kad jas išvarytų. Pirmą etapą baigsi. Na, vyrai, baigiam pirmą etapą, palsėkim. Einam turbūt į pradinės pozicijas, iš kur pradėjom. Leiskim atsipūst šiek tiek. Nusiramins. Mačiau, kad pataikė, neįmėm ieškoti. Jo, labai aukštai. Viena krito. Einam ieškoti. Toliau kažkai buvo, ne? Dašūs čia neapysė. Jo, čia dašūns. Dabar rotaciniu būdu pagal laikrodžio rodiklę į dešinę pusę pasikeičiam poziciją. Na, ta prasme, kas buvo, pirma grupė buvo dešiniai pusėje, tai dabar į šitą galą. Iš čia iš šito galo einam į kairę pusę nuo kelio, o kas buvo prie kelio, iš nuo Linkuvos pusės iš galo. 10 minučių grubiai, sakykim, laiko 10 minučių. Kol sėdami mašinos, dabar yra va, pusė 8, kai tik yra. Tai 10 minučių, tikėkime tada signalo. Ir aš bandysiu sušvilt, manau, kad gal girdėsit kažkiek. Tai viskas, tada sėdami mašinas vėl užvažiuojam, o paskui vėl taip pat švilpukas paiks medžioklį. Rezultatas tai toksai labai lengvas, bet turbūt iš esmės tai yra pats faktas svarbiausia, o ne rezultato, ne rezultato siekti. Čia jau yra beveik laisva programa. Ploto daug, kas netingi, prašom į vieną pusę. Iš tikro reikėtų, jeigu taip strategiškai, tai šitą kelią reikėtų dengti. Va ten iki tų medžių didžiųjų, tai čia vyksta tas judesys. Dabar visi įsidėstykit, kas ant kelio, čia savarankiškai. Pasirinkit vietos. Kas norit, pasivaikščiokit, niekasgi netrukdo vaikščioti aplink. Iš vienos pusės, iš kitos pusės galima užėti. Bet daugiau niekas toliau giliau nevažiuojat. Mes nuvažiuosim toliau pasižiūrėti, kokia ten padėtis yra. Bet tai mes, tik vienas ekipažas. Jeigu ten kažkas bus dėmesio verta, mes atvažiuosim ir pakviesim. O dabar tai čia va, laisvai, pasivaikščiodami, galit, sakau, užsistatykit va šitą kelią, pasiskirstykit, kaip jau čia bus. Nes jeigu iš vienos pusės eis, iš kitos pusės, tai tyla tankiai čia va skrinda. Ten, kur medžiai yra, va, ten tankiai būna tokie dėkingi šūviai. Medžiuojam? Keturis. Keturis? Patinka? Patinka, nuo patikti nemedžiuočiau. Praktiškai nuo ančių ir pradėjau medžiuoti. Tai ką, nebėra ančių? Nebėra, kažko nesulaukiam šitoj vietoj. Gerbiamieji, baigėsi mūsų šiandieninė medžioklė ančių. Medžioklės atidarymas. Rezultatai mus labai nenudžiugina, bet turbūt svarbiausias dalykas yra dalyvauti, vienas kitą pakalbinti, vienas su kitu pabendrauti, vienas kitam papasakoti kažkokių tai įvykių, nuotykių ir taip toliau. Tai čia turbūt mūsų yra pagrindinis tikslas medžioklės, tai yra bendravime.
Tai manau, kad šitą mes užduotį įvykdėm puikiai. Šiai minutėj stovim visi patenkinti, gražūs, sveiki. Noriu padėkoti už susiklausimą, už kontrolę, kuri buvo neprikaištinga, manau, viskas buvo gerai. Tobulėjimų ribų, aišku, nėra, mes galim ir patobulėti šiek tiek, bet aš manau, kad šiandien dienai viskas buvo gerai. Tai dabar pagerbkime kritusius žvėrelius. Mūsų medžioklės akcentas – paskelbti medžioklės karalių. Tai pradėkim gal labiausiai iš tikrųjų mes vertinam gamtos mylėtojus. Šimkus pavardė, ne? Sakė, daug šūvių padarė ir nesuvedžiuoja. Dabar priprasta patiems užsikabinti. Surišta su pandemija. O pasveikinti? Sveikinam. Kaip nebūtų keista, Mindaugas Paulauskas. Užsikabink pats, dabar tokia mada jau yra. Sveikinam. Aišku, skaičių mes skaičių neįvardinsim, nes atrodysim šiek tiek kukliai, bet vis tiek karalis. Na ką, daugiau vyrai kaip mūsų šios dienos oficiali dalis baigėsi. Ančių tikėjomės kur kas daugiau, bet medžioklė yra medžioklė. Svarbu gerai laikas praleistas gamtoje, draugų kompanijoje. Šuniukai dirbo nepriekaištingai, surado visas kritusias anteles. O kaip jums sekasi ančių medžioklėse? Ar ančių daug matote? O gal ir netiek jau daug? Ir dar labai įdomu išgirsti jūsų nuomonę apie plieninius šratus. Kaip sekasi su jais medžioti? Ar yra skirtumas tarp švininio ir plieninio? Viską galite rašyti mums komentaruose bei pasidalinti nuotraukomis. Na, o mes šiandien atsisveikiname iki kito sekmadienio. Neplauko, neitauko. Iki.